Os visiems. Os. Labai džiugu visus matyti lauke, matyti kartu, sportuojant karate, baigėsi tas sunkus metas ir mes iš tikrųjų visi treneriai labai didžiuojame savo auklėtiniais, kurie sugebėjo sportuoti nuotoliniu būdu, nes stengiasi net ir tokiom sunkiom sąlygom, tai parodė, kad jūs esat tikri kovotojai, mokate siekti užsibrėžto tikslo, net ir atsirado sunkumams judėti prieki ir juos įveikti. Tai susirinkom šiandieną tam, kad įvertintume mūsų technikos žinias įgytas per tą laiką, kol mokinomės egzaminui, kol ruošėmės. Ir norėčiau šiandieną pristatyti mūsų egzaminų komisiją, tai yra penkto dano meistrus Andrių Macijauską ir Gediminą Varkalą. Us. Kaip vadinasi jūsų klubas? Karate! Kaip vadinasi šitas karate? Gal žinot, kas jį kūrė? Lukas Kubilius! Os? Na, šį kartą supratau. Viskas tvarkoja. Įkūrė šitą stilių Japonas Matsutatsu Oyama. Os? Os. Tai yra legenda. Nu, Eva, pasakyk man, ką nors iš karate. Gali parodyti rūtės. Ir žinau, kad kažką tokio. Na, sakykim, ar norėtum dalyvauti varžybose? Ir laimėti. Šaunuolis, tu atsveikinam. Os! Pododači. Taigi, 10 kiu egzaminas baigtas. Jūs visi įvertinti teigiamai. Yra klaidelių, žinoma, yra treniruočių ir jas pataisysite. Yra dar daug laiko, gražaus, noro, nusivedimo ir drąsos. Os! Taigi, ilgiausiai lauktas, daugiausiai svajotas, 10 kiu egzaminas baigtas. Os! Sveikinu. Ei, čiaitė, Gabija. Dirvonskis Ignas. Ignas. Jeigu darot šitas, pasistengite jį dvigubai greičiau padaryti. Dar
kartelį. Jį tik nereikia pataikyti. Jeigu ranka aukščiau, arba jinai yra šone, nepataikysit. Pasistengit pataikyti tiesiai prieš save. Išėjot tiesiai prieš save, atlikot smūgį. Čia smūgis, kuo tiksliau. Kambarai, jeigu cukis, keičius tečiai. Modestas Giedras. Rokas Markevičius. Užčiauskaitė Esmilė. Simonai. Ir galėsit paskui su treneriais nusifotografuoti po egzaminą. Simonai. Jonas Augutis. Raudoniūtė Gintautė. Mykas Benjaminas Ivoška. Emilis Saričevus Jonas. Kojus dar Pliugevičius. Iron Bell. Lepunavičius Jonas. Iškus Dėnas. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.